va, aš esu Roberta, aš esu iš mokyklos šeštos klasės mokinė. Baigiau iš mokyklą šeštą klasę ir per 3 mėnesius mano gyvenimas labai smarkiai apsivertė aukštyn kojom. Esu dėkinga savo mokytojui Evgenijai, kuris suteikė labai daugybę žinių ir norėčiau labai labai daugam rekomenduoti dėl to, kad tai yra kursai, kurie priverčia tave dirbti, mokytis ir eiti sėkmės link. Tai kursai, kurie tau suteikia labai daug motivacijos ir tu supranti, kad tai nėra tiesiog, kad tu sėdi, išklausai ir nieko nebedarai, o tai yra kursai, kurie priverčia tave dirbti, daryti ir tu gauni rezultatus ir viskas labai greitai keičiasi. Tad... Eisiu į kadrą irgi. Čia aš patininkas irgi prisidėjau. Prisidėjau kažkiek visiems. Šaunuolė. Taip, dėl to aš visiems labai rekomenduoju. Iš mokykla yra jėga ir tikrai eikit, mokykitės. Ir tai yra tiesiog nuostabu. Rezultatai akivaizdus. Esu pati tų rezultatų pasiekmėse, jeigu taip galima pasakyti. Todėl labai rekomenduoju iš mokyklą ir visi eikite, mokykitės. Ir ačiū, Evgenijui.